Sveiki, bičiuliai, esam Rally du Maroc, paskutinis pasaulio čempionatas, esam lentelėje pirmi, tai rytoj prologas, pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį jau penki steidžiai laukia, tai mašina paruošta, laukiam startų, bus įdomi kova, pas mūsų daug konkurentų yra, tai manau, kad seksis gerai, visą laiką reikia pozityvo, bet jo, sekite, žiūrėkite, kaip sekasi man ir visas naujienas neužilgų pamatysite.